O dabar šventė šventė gena. Ir dėmesio dabar prašom administracijos darbuotojai, įneškite šį buketą į sceną. Tegul kol kas tai būna paslaptis, mes paplokim, vis tiek reikės ploti. Gerbiamas Gintautai Venislovai, prašome prieikite į priekį šios gėlės skirtos jums. Gintautas Venislovas, mūsų Telebimbam dainų aranžuotojas, visų orkestruočių meistras, šią savaitę švenčia savo kūrybinio gyvenimo scenoje 20-metį. Audringi plojimai. Administracijos vardu jums dideli sveikinimai ir šitą pokštę. Valio, tegul pabūna, gerai, tegul pabūna, čia jisai mūsų visus papuoš labai gražiai. Fanfaros iš scenos, ačiū fanfaroms. O mes dabar pasiruošę pabaigti mūsų koncerto pirmoje dalį. Labai gražia daina, kuri sujungs, manau, mūsų visas mažas ir didelės širdelės. Nes tai yra Naktelės žiedai. Pasiruošę visi kartu. Gerai? Taip smagu kartu dainuoti. Naktelės žiedai. Labai šviesios naktys, lyg ryto siūbuoja naktelės žiedai. Naktelės žiedai, dangaus pakrašiais, skiauterių baltų pilna. Subuoti naktelės žiedais, subuoti naktelės žiedais, naktelės žiedais. Jaučiau, pripjaučiau žiedų baltųjų, kuomet pasilgstu skaistau šviesumo. Šviesiu, šviesuosiu savo širdelę, naktiniu žiedui palei tavo kojas. Kadangi paliausi širdelę manoji, siūbuosiu buoti naktelės žiedais, siūbuoti naktelės žiedais. Šviesios naktys, lyg ryto siūbuoja naktelės žiedai. Naktelės žiedai, dangaus pakrašiais, skiauterių baltų pilna siūbavimo. Kadangi paliausi širdelę manoji, siūbuosiu buoti naktelės žiedai. Kadangi
žiedai.